20 darbo dienų. Tiek šiemet užtruko javapjūtė Dalios ir Aido Kairaičių ūkyje, Kazlų Rūdos savivaldybėje. Nuo 14 hektarų dydžio ploto ūkininkauti pradėję Kairaičiai šiandien dirba apie 1000 hektarų žemės ir skaičiuoja 27-ąją javapjūtę. Koks derlius nukultas Kairaičių ūkyje? Iki 5 tonų už hektarų. O gali būti ir 4,5, bet buvo labai gerų, kūlim 9 tonas, bet kūlim sėklą, kur pamiškėse siūm ankstyvą ir akvotuotą, kad neįtų šernai, tai ta mumis šimet nuvylė. Ūkininkas prisimena, kad pirmosios javapjūtės prieš kone 30 metų buvo visiškai kitokios nei šiandien. Truko technikos, tam tikrų žinių, tačiau šiandien Kairaičiai išmano ir agronomiją ir nesiskundžia technikos stygiumi. 3 kombainai, smulkytuvas, jaguaras. Pakrovėje 3 klasės, presas klasės, grėblys klasės, jeigu 14 metų kombainas ir faktiškai neturėjom jokių problemų su kombainu. Tai tep renkam, jis pirmas buvo geras, tai tep tikimės, kad ir visi bus geri kombainai. Kombainai mums sutaupo daug laiko, kadangi našus, tvarkingi, grūdų nebarstų, kulė gerai. Aš pats nekuliu, kulė žentai. Kulianukai, nu jie skaitų, kad jiems klasė yra patys patogiausi, patys maloniausi kombainai. Kuliu apie 20 metų. Pats pirmas kombainas buvo, jeigu gerai prisimenu, tai be kabinos. Tai buvo tas komfortas ne kaip čia dabar. Dabar kaip įlipai ryte, te vakare išlipi. Galbūt kitą metą nepavyks, bet dar už poros metų, tą jau 14 metų parduosim kombainą, nors anūkutės nori, kad aš jam padovanočiau, kad turėtų prisiminimą, bet vis tiek turėsim parduoti ir pirksim dar naują kombainą. Pernai ūkis taip pat įsigijo didelių kvadratinių ryšulių presą. Jis atstoja jam 2 būgninius presus. Ypač aktualu, kam reikalingas greitas šiaudų surinkimas ir išvežimas nuo dirvos. Stačiakampių ryšulių presų kvadrant serija apjungia pažangias sistemas ir aukštą operatoriaus darbo komfortą. Nuo pačios pradžios iki pabaigos. 46 stūmoklio eigos per minutę užtikrina didelį našumą ir ypatingą ryšulio tankį. Šis procesas turi hidrauliniu būdu valdomą prieškamą. Skirta optimaliam ryšulio svoriui priklausomai nuo augalų masės kiekio. Modelis turi automatinį presavimo slėgio valdymą. 6 didelio našumo viengubus ryšimo aparatus bei smulkintuvą su 25 smulkinimo peiliais. Ryšulio dydis – 120 cm plotis, 90 cm aukštis, o ilgis nuo pusės iki 3 metrų.